Turbūt visiems labai atrodo, kad lengvos rungtynės, bet kol nepadarai tai, ką vyrai padarė, tai nėra taip lengva ir paprasta. Vis dėlto Utena puolimo komanda ir jie žinom, kad jie gali įmest 100 ir daugiau ir nėra taip paprasta stabdyti. Bet manau, kad mes išėjom šiandien susikoncentravę ir nors ir buvo keletas klaidelių, po to jas eigoj pataisėme ir manau dėl savo tos gynybos mes susikūrim galimybę greitam puolimui ir lengviems taškams. Gal tik tai gale nesu labai patenkintas, kad taip, kaip pasakyti, to lygiu nuvažiavom ir leidom ten jau, kaip pasakyti, rezultatas kaip ir aiškus, bet vis tiek tą lygį reikia išlaikyti ir negalim taip smarkiai nukris, sakysim, ypač gynyboje, sakysim, arba kitam ten tas. Bet sumoje esu patenkintas, svarbi pergalį, dar vieną pergalį ir buvo gerų dalykų, ties kuriais, sakysim, dirbom treniruoti ir mes ir šiandien pasisekė išpildyti. Puolimas tranzicijoje išties klostėsi puikiai, kaip ir pabrėžėte, o kaip vertinate komandos puolimą pozicinėse atakose, ar viskas irgi buvo tvarkoje? Ne, nu, tai čia reikia, ne viskas buvo, daug kur, aišku, vėlgi idėlį, žinote, idėlių nėra rungtynių ir sprendimai buvo ir kartais vėlavimai ir šį čia yra kur tobulėti ir mes šitą suprantam ir nesustosim, tam dirbsime treniruotėse. Su Žalgiriu to rotacija buvo gana siaura, pagrindams žaidėjams teko dėlius, kur šiandien jau pavyko paskirstyti minutės gana tolygiai. Kiek tai yra svarbu tokioje sezono stadijoje, kai ypač tvarkaraštis yra labai įtemptas? Taip, tai yra svarbu ir galbūt tas tikėjomės to aukšto tempo ir patys norėjom intensyviai tai žaisti, tai tie greitesni rotacijos, kai kurios ten ankstyvos pražangos išprovokavo kai kurios keitimus. Bet esu patenkintas, kad turėjau galimybę paskirstyti tą laiką ir kad visi žaidėjai gavo tos žaidybinės praktikos. Tai yra labai svarbu. Nu, ir čia yra irgi gyveniška. Vieniems nusiseka rungtynės geriau, kitiems galbūt šiek tiek prasčiau, bet čia yra komandinis sportas. Tai taip atsitinka. Nu, Žalgiris yra vėlgi specifinis varžovas. Ten reikia ūgio, ten reikia fiziškumo. Už tai galbūt irgi ten šiek tiek ir siaurėja ir nes tu gali labai praloš per tas atkarpas, jeigu, sakysim, nu, kažkaip tai netitaikai tos, sakysim, tos mikrodvikovas, sakysim, kur neatstovi, gali tave labai nubausti. Tai truputį kitoks varžovas, už tai netruputį kitoks varžovas, todėl ir buvo kitokios rotacijos. Kalbant apie Jeffrey Taylorą, dažnai pabrėždavote, kad duoda šis žaidėjas ir be taškų daug, tačiau šiandien jau davė ir taškus, ir rezultatyvius perdavimus ir visa kita. Ar tokios tendencijos matėsi jau, tarkim, ir treniruotis, ar galima sakyti, kad jis vėl grįžta į tą pikinę savo sportinę formą? Manau, kad taip. Nu, einam nuo rungtynių iki rungtynių. Aš kaip sakau, aš žiūriu šiek tiek plačiau ir giliau. Visų pirma, tai begalinė energija, fiziškumas, gynyba. Kirtimai, šokia kamuoliai, kas yra labai aš vertinu. Ir gal paskui ten taškai, kada susivirti, tai jis prieš tai irgi gal buvo rungtynių, kur ten ir turėjo ir laisvų progų neįmėti. Ir šiandien buvo šiek tiek karščiausiai ir gal per tą, sakysim, per didelį norą kartais ramiau arba ten paprasčiau galėjo įspręsti, bet džiugu, kad Džefas surado ir to aš žinojau, kad tas ateis. Čia tik tai laiko klausimas. Žinojau, kad jis tą gali padaryti ir tiesiog nebuvo jokio spaudimo. Donaldas Kairys yra dirbęs jūsų treneriu, štabe kalbant galbūt ne tik apie šio vakaro rungtynės, bet ir apie apskritai jo treniravimo stilio. Ar išvelgėte savo metodikos, savo žaidimo braižo, jo treniruojamose komandose? Nežinau. Donaldas, jisai turi savo braižą. Jis labai įdomus treneris, jisai turi įdomių idėjų ir kartais kitiems gal atrodo keiščiau ar taip toliau, bet jie gana sėkmingai su jų, pagal jų biudžetą, pagal jų, sakysim, selekciją, pagal jų žaidėjus, jie gana sėkmingai, žiūrėjau, nu, dabar gal turi tą tokią atkarpą, kada jie pralašinėja, bet jisai turi savo stilių, kuris jam turbūt pasiteisino ir jisai stengiasi taip žaisti.
toliau čia, žinot, yra filosofijų klausimas, bet kada mes dirbom kartu, dalinomės ir aš neslėpsiu ir turbūt vienas iš kito ėmėme. Čia yra natūralus dalykas. Ir jisai pilnas įdomių idėjų ir žinių, todėl kad jisai dirbės irgi su vairiais treneriais ir aukštam lygiai, tiek gynybinių, tiek puolimo. Tai kiekvienas pasirenka tą filosofinį. Turbūt mano labiau konservatyvesnis yra krepšinis. A, galbūt jau aišku, kada prie komandos tiksliai prisijungs naujokas Grantas? Na, tiksliai negaliu pasakyti, bet turbūt iki gegužės pradžioj turbūt taip pasakysiu. Na, labai nuviliančios rungtynės, tikėjausi kietesnio pasirodymo iš savo komandos, ypač žinant mūsų turnyrinės lentelės situaciją ir kad pralaimėję jau buvom tris kartus iš eilės. Neparodėme iš vis jokio kietumo, labai nekrito metimai, skubėjome, neįžaidėm taip, kaip reikia. Sakiau komandai, kad turime rasti kitų būdų pelnyti taškus. Kas buvo blogiausia su komandos gynyba? Dar vienas rungtynės, kur 100 virš taškų praleista? Šiaip gynyba yra šlubuojanti. Gal neturime geros sistemos, o gal neturime gerų atlikėjų, bet labiausiai kenčia mūsų gynyba nuo mūsų blogo puolimo. Nuo pramestų metimų, neparuoštų metimų, nuo klaidų. Šiandien gal nepadarėme jų labai daug, bet daug metimų buvo neparuoštų. Labai sunku dengtis, nes varžovas, pereidamas greitai į kitą aikštelės pusę, turi pranašumą. Iš šono kartais atrodė, kad kai kuriems žaidėjams rugnelės elementarios trūksta kovingumo. Jūs irgi tai pastebėjote, ar čia klaidinga nuomonė? Nežinau, gali būti. Gali būti. Reikia žiūrėti rūbinę, tvarkytis vasarą arti. Sakiau žaidėjams, kad viskas sezono pabaiga artėja, vasara artėja, bet ne dabar, dar ne. Dar liko kelios rungtynės, dar reikia pasistengti, dar reikia sukasdantis ir iškentėti. Buvo ta 8 pergalių serija, dabar yra 4 pralaimėjimų serija. Kaip keičiasi nuotaikos rūbinė, kaip atrodo komandos vidus tokioje situacijoje dabar? Na, manau, mūsų komanda išgyveno tokį sudėtingą periodą, pakeitėme būdų į žaidėjus, kurie tikrai buvo geri ir gerai vedė žaidimą. Dabar yra kitaip, reikia prisitaikyti, galbūt nepakeitėme jų taip lygiaverčiai, kaip norėjome ir po truputį matome, kad rezultatai blogėja. Gintauto Matulio, kokia situacija šiandien nerungtynavo? Kažkas keisto atsitiko, jo čiurnai, kažkoks nestabilumas, liktai traumos nebuvo, bet kažkas tokio, dėl ko nenorėjome jo rizikuoti ir jo labai pritrūko trečioje pozicijoje, jisai mums atneša solidumo. Ir apie tą paskutinį epizodą, kaip jūs vertinate Justino Holsteino dėjimą padėjus kamuolį ant žemės? Labai keista situacija. Šiaip mano nuomonė tai yra, kad visos komandos galėtų žaisti iki galo visas atakas ir nereikėtų mums apie tai dabar kalbėtis, bet jeigu jau varžovas taip demonstratyviai padeda kamuolį ant žemės, manau, kad nebereikėtų pulti. Ačiū. Nebereikėtų perimti kamuolį.